Labas rytas, nors nebe rytas jau 11:30, bet tik dabar iki galo baigiau ruoštis. Dažiaus vonioj, dabar išėjau prie dienos šviesos ir supratau, kad galiu į klubą tiesiai eiti, bet dar tik antradienis. Žodžiu, dabar yra antradienis, 11:30 ir mes su vaikais eisim į lauką. Šiukšlės išmesim, eisim į parduotuvę, nes reikia Nojui dantų pastos ir dantų šepetuko naujo. Tada dar kažko reikėjo, bet dabar jau nebeprisimenu, ko čia gali reikėti. Nu ir šiaip pasivaikščiosim. Nes tajui nebėra temperatūros, tai eisim truputį prasivaikščiot, kad čia namie nespirdėti visą laiką. Nu va, buvom vaistiniai, tenai viduj, oi kur čia, tenai viduj. Vaistai ir dantų pasta. Aš pasiėmiau kavos, blemo kaip nebemoku aš filmuoti. Pasiėmiau kavos ir atsibeldėm iki žaidimų aikštelės. Gerai, kad žaidimų aikštelėje nieko nėra tuščia, tai galiu pafilmuoti, nes jau nebėra taip paprasta filmuoti kažkur lauke kaip anksčiau. Atpratau ir šiaip aš ir anksčiau nelabai filmuodavau lauke. Bent jau nešnekėdavau kamerą ir panašiai. Tai šitas nepasikeitė. Nu, dar noriu suptis Nojau? Nojus kažkur kitur jau išeina. Ką tu čia darai? Eik, lipk. Nebijok, dėkoja ir nebijok, viskas gerai bus. Nu, lipk, lipk. Nebijok. Aš va žiūrėsiu į tave. Nu, dėkoja. Nu, kita koja. Ką tu čia darai? Viešpatie Dieve. Nu jau. Čia taigi tavo nosies purškalas ir šepetukas. Kodėl tu numetei ant žemės? Čia nereikia dėti. Mes paskui nerasim. Paskui neis ištraukti, jeigu įskylė šitą įkris. Bus blogai. Nupirkau Vanojui dantų šepetuką naują, purškalą į nosį, nes jau pas mus taip ant pabaigos. Aišku, ten kaip ir vaistininkė pasakė, kad jį galima naudoti ilgiausiai 5 dienas, tai mes jo dabar jau nebenaudosim, bet į ateitį, nes paskui užklups netikėtai nosies užsikimšimas ir neturėsim ką purkšti. Ir savo irgi pasiėmiau nosies purškalą, nes jaučiu, kad kiekvieną rytą taip atrodo, kad jau gal sirgsiu, bet taip ir nesusergu, tai dėl visako. Man visai neveisiu. Nu tai aišku, atsigulė savo. Jūs gal norit pamiegoti, mama, kavos atsigersiu, jūs pamiegokit čia. Paliauk. Aš sudėti čia. Ir tada padėsiu įmoti, tada mes atgal namo. Su kuo tu čia ėjai? Su tėčiu. Ai, su tėčiu. Supratau. O Nojus šiandien pirmą kartą su tuo kombinezonu, kurį pradžioj pirkau Lunai, paskui liko Tajui ir dabar Nojus nešioja. Ir vis tiek viskas gerai. Nei suplyšę, nei ką. Dabar Tajus purvinesnis vaikšto negu kad Nojus su šitu savo kombinezonu. Šiaip aš kaip pirkau, tai pirkau su ta intencija, kad pradžioj Lunai, o paskui Tajui. Tai dėl to pirkau mėlyną ir žiauriai pasiteisino, nes va dabar jau 3 vaikas nešioja. Ir paskui gal dar ir parduot galėsim. Ane? Oi, koks linksmas. Tiep. Ką tu ten darai? Tu jau situ akmenas. Nu, dar kur nors aukščiau lipk. Aš gal iš pirmo norėčiau tada, nes esu jis taip kaip sakydami. Gerai. Dešimtą dabar reikia susirasti. Va čia, Nojau. Va, atidaryk šitą. Atidaryk.
Daryk. Taip sušalau, kad net plaukai išsileido, visos garbanos išsileido, kurias pasidariau, tai nieko nebeliko, čia kažkokia nesąmonė, šniūrai kažkokia liko. Tai žodžiu, grįžom pagaliau namo, dabar eisiu daryti valgyti, jau yra 2:30. Realiai mes tik dabar darysimės valgyti, nes vaikai niekaip nenorėjo grįžti namo. O mes čia gyvenam praktiškai centre, gyvenam prie uosto direkcijos, kas Klaipėdą žinot, tai gal žinosit. Ir čia mums iki pagrindinės tos gatvės, Herkaus Manto, yra gal kokios, jeigu va taip su vaikais, lėtai einant, gal 10 minučių, gal 15. Tai mes buvom čia dabar Mažvydo alėjai, šitam skulptūrų parke, kur yra žaidimų aikštelė. Tai pro Mažvydo alėją, pro Herkaus Manto gatvę. Nuėjome iki to skulptūrų parko, ten to aikštelėje prabuvom gal valandą, gal ilgiau. Ir tada pėsčiom grįžom. Pėsčiom, tai turėjau meni, kad ir Nojus pėsčiom ėjo, tai jau buvo labai pavargęs eit, bet nenorėjo važiuoti vežime. Tai teko jau pačiam pareiti, nes sakiau, nenešiu. Pernešiau tik tai čia prie namų per gatvę, nes čia labai greitai ta žalia šviesa baigė degt ir jisai žiauriai lėtai eina. Nes jau pavargęs, tai teko pranešti, bet šiaip tai ne, šio nenešu, nes blemba sunku, tikrai sunku. Tai va, tai buvom, žodžiu, kaip sakiau, vaistiniai. Ta jūs pamatė šitus, tai sako, paimk, tai kadangi jis įkosėjo, tai ir paėmiau čia nuo kosulio ties čiulpinukai Salvija Sept. Net nežinau, kas čia įeina, aišku, cukrus turbūt įeina. Tai blogiau nebus negu paprasti čiulpinukai, o dar ir jeigu kosulį padės, tai dar geriau. Tada paėmiau naują dantų šepetuką, čia kažkokį Nordics brando. Ir to paties brando paėmiau dantų pastą be fluoro, kadangi jisai dar nemoka nuryti dantų pastus, jam nedaina, kad reikia, nemoka nuryti, nemoka išspjauti, jisai nuryja. Tai ėmiau be fluoro, tada paėmiau purškalą, šitą Septanazal, žiūri gerai atkemša ir tarkim, jeigu naktį užsikimšus nosis vaikui, tai labai gerai atkemša. Čia man atrodo nuo 2 metų gal galima naudoti, nepamenu nuo kada. Ir pasiėmiau savo šitą 1 miligramo, nes irgi žiūri gerai atkemša. Aišku, man dabar nėra ten kažkokios slogos ir panašiai. Atrodo, lyg gerklę truputį kirbintų, lyg tai norėčiau jau sirgt. Šiaip iš po nakties būna tas toks jausmas, kad jau viskas lyg gerklę skauda, lyg čia sloga užsikimšus nosis, bet paskui pusryčius pavalgau, arbatos šiltos atsigeriu ir vėl viskas normaliai. Nežinau, ar aš čia sirgsiu, nesirgsiu, bet tikiuosi, kad ne. Man atrodo, jau būtų pasireiškę man tie simptomai, jeigu planuočiau susirgti. Tai va, o Nojui kažkaip, kaip visada norėjau sakyti, bet paskutiniai tie susirgimai tokie lengvi, nes pas jį grupiai darželį kokiem 2-3 vaikam ir plaučių uždegimai, ir bronchitai, ir viską ten, o jam tik tai sloga. Buvo jau jam praėję, buvo iš jo slogą pasigavęs, bet buvo jam praėję. Ir tada, va čia dabar, va, pirmadienį nuėjo, praeitą pirmadienį ir vėl kažkaip ta sloga jam prasidėjo. Ir šį kartą buvo stipresnė. Bet va, atrodo, kad viskas okei. Tos slogos dar yra, bet tiesiog nosis bėga ir viskas. Nebėra jų užsikimšę. Tai va šitą va purškalą panaudojom. Šiaip aš purškiau, nėra taip, kad purkščiau tenai dieną, ten purškiau tiesiog naktį prieš einant miegot. Nes, užsikimša labai nosis naktį ir tiesiog neina prakvepuoti miegant, tai jis ir atsibunda ir viską. Tai purškiau šitą, dabar jau nebereikia, nes jau nebekemša nosis. Ir ačiū Dievui, kad nebereikia, nes, kaip ir sakė vaistininkė, kad šitie, čia ta pati veiklioji medžiaga gal yra, gal veiklioji medžiaga gal ir ne ta pati, aš be akinių dabar nematau nieko, bet veikimo principas tas pats ir pripranta, kraujagyslės pripranta ir paskui vis tiek būna nosis užsikimšus, net jeigu ir atrodo nebesirgi, bet jeigu per ilgai naudoji šitus abu purškalus, paskui nosis kemšasi tiesiog, jau dėl pripratimo. Nojus pavargęs, abudu turbūt vaikai jau valgyt nori, nes jau 2:30, tai žodžiu dabar man atrodo makaronus daryti. Grietinėlės reikės mums.
Nu va, pavalgė makaronų su sūriu, vaikai dar valgo, aš jau pavalgiau, dabar pasidarysiu arbatos, nes žiauriai sušalau lauke. Ir aš realiai tik tai dabar, vat, grįždama namo, prisiminiau, kad aš taigi ne su žemynės striuke vaikštų, o su tokia rudeninė pavasarinė. Padėk, aš įpilsiu. Eik valgyk. Kas yra? Labą dieną, testuoju mikrofoną. Pirmą kartą iš tikrųjų naudoju jį, nes dabar sėsiu prie kompo ir pagalvoju, kad su jumis tuo pačiu pašnekėsiu, bet vaikai žiūri filmuką fone. Nojus springsta ir valgo makaronus. Žodžiu, nežinau, kiek čia su jumis pavyks man pakalbėti, nes mane blaško labai tie vaikai, o dar aš planuoju ir atsidaryti kompiuterį ir kažką su kompiuteriu padaryti. Nes jau yra beveik 3:30, o aš dar nieko nesu pasidarius visiškai, ką man reikia pasidaryti. Vakar prie darbų sėdėjau iki 8, ne dėl to, kad man labai reikia ten, galėjau šiandien pasidaryti tai, ką dariau vakar, bet kažkaip pradėjau daryti. Klientai dariau dovanų kuponą į e-shopą, elektroninį dovanų kuponą, tai pradėjau daryti ir nebegalėjau nustoti, kol nepadariau iki galo. Nu, man tai būna. Kadangi man patinka mano darbas, tai būna, kad aš, kai pradedu kažką daryti, tai nebegaliu sustoti. Arba būna taip, kad aš kažkokią užduotį noriu labai greitai pradėti daryti, nes tiesiog labai excited būnu. Nu ką, baigiau prie kompo sėdėti? Nebaigiau. Juokauju, nebaigiau. Pasėdėjau porą valandų prie kompiuterio ir dabar galvoju, reikia nusivalyti makiažą, nes akis graužia žiauriai. Tai dabar aš manau, kad nusivalysiu ir tada eisiu dar prie kompo sėdėti. Reikės dar vaikam vakarienę kokią padaryti, nes jau kaip ir metas būtų. Tai čia ir pabaikim šitą vlogą. Nepamirškit prenumeruoti šito kanalą, jeigu dar to nedarot. Sekit mane Instagrame. Instagrame aš esu Lulu ir mes ir susitiksim kitą kartą. Ate.